Sausio 5 dieną, 20 valandą, darysime webinarą, kuriam pasidalinsiu specialiais tokiais trim žingsniais, kurie 2016 metus pavers tavo geriausiais pasaulyje metais. Ir kviečiu šį webinarą, jisai nėra kažkoks teorinis, tai buvo iš tikro iš mano gyvenimo netgi paimta pamokos, nes 2015 metais sausio mėnesį turėjau šiokią tokią depresiją. Nežinau, ką daryti, nežinau, kur eiti, buvo atsibodę tai, ką darau ir norėjosi daug daugiau pinigų uždirbti, visai kitokius klientus gauti ir būtent šitus žingsnius atlikęs, tris žingsnius, ne apie kuriuos kalbėjau, bet čia specialus tokie tris žingsniai, savo 2015 metus padariau vienais iš nuostabiausių, įspūdingiausių ir daugiausiai atnešusių mano gyvenimą naujovių, nuostabių dalykų tiek savo aplinkoje. Ir būtent visą tai pasidalinsiu, kaip tai daroma, kas vyksta ir kokie tie paprasti trys žingsniai. Tai kviečiu sausio 5 dieną, nuoroda bus arba čia kažkur, tai arba čia apačioje, arba viršuje, nuoroda bus į webinaro registraciją, užsiregistruok ir pasimatysime webinare sausio 5 dieną 20 valandą.